Слышал компьютер, ты же не был, слышал его. Какой компьютер? Не слышал. Слышал его, не слышал комплектацию. Jo, aš įdavau ketvirtą kartą. Jo, visą čia išprimama. Aš norėčiau pasitarauti, atėjo žmogus, žiūrėjau, kam, kad aš jau niekaip nerandu, gal jūs su savo kompiuteriu nežinau. A, tu vai. Galėsiu priimti? Thank you.
Kérdés, sikített a harda fogadatban. Thank you.